Būti gailestingais reiškia ir sugebėti atleisti. Ir tai nelengva, ar ne? Gali nutikti taip, kad kartais šeimoje, mokykloje, parapijoje, sporto salėje ar pasilinksminimo vietose kažkas gali pasielgti blogai ir pasijusime įžeisti. Arba susinervinę mes galime įžeisti kitus. Nesinešiokime apmaudo ir troškimo atkeršyti. Tai beprasmiška. Tai kinivarpa, kuri graužia sielą ir neleidžia mums būti laimingais. Atleiskime. Atleiskime ir pamirškime mums padarytą blogį. Taip galėsime suprasti Jėzaus mokymą ir būti jo mokiniais bei gailestingumo liudytojais. Jaunuoliai, kiek kartų yra nutikę, kad turiu paskambinti draugams, tačiau nepavyksta susisiekti, nes nėra ryšio. Esu tikras, kad nutinka ir jums, kad mobilusis telefonas kai kuriuose vietose neveikia. Tad atsiminkite, kad jei jūsų gyvenime nėra Jėzaus, tai tarsi lyg nebūtų ryšio. Nepavyksta pasikalbėti ir užsisklendžiama savyje. Būkime ten, kur visuomet veikia ryšys. Šeimoje, parapijoje, mokykloje, nes šiame pasaulyje visuomet turėsime pasakyti ką nors gražaus ir tikro.